pusrytų kai trasą, atvarė vengrai, žvejos. Hello. Man davė energetinį, nors siūlė ir alaus. Muzikėlė kalą, jeigu jie įsirengė stovyklavietę. Aš irgi baiginėjusi. Šiaip nustebau, kad ryte anksti lyjo. Galvau, kiek čilis, bet jau viskas. Saulė įsipleškino. Ir kluosim, leisim vengram žvejot. Nu, malonus vengrai tikrai, aišku, labai sunkiai angliškai šneka, bet tiek, kiek šneka, išaiškinau, kad keliauju link Juodosios jūros ir kad alkoholį negeriu. Tai man atnešė šalto energetinio gėrimo, davė bandelių, davė šalto vandens, žodžiu, labai fainai, maloniai. Nes aš taip ryte prabūdau, girdžiu jau vaikšto žmonės. Nu, galvau, net ir tokioje vietoje, kur atrodo, nu, šaliai pasistačiau palapinę. Važiavo vengrai, bet va, viskas fainai, net kvietė pasilikti, sako, pietum grilinsim, ne, sako, turiu ir kluoti. Tai va, taip, maloniai, o dabar, kadangi mano maisto atsakos tikrai išsenka, čianais priešais yra miestelis ant to kalno. Tai čia truputį kairiau bus įlanka, į kurią galėsiu įplaukti. Tada kažkur paliksiu baidarę, užkilsiu į kalną ir ten pasižiūrėjau šalia parduotuvę. Tai parduotuvė nuo baidarės vietos turėtų būti apie 700 metrų. Tai visai šalia. Bandom varyti. Cheers! Va to įlanką. O va, tam iš kišulį aš mėgau, tai čia taip teko labai kaltis kersai ir tai vis tiek mane srovė užnešė, apsisukau ratuką, padariau, čia įplaukiau. Dabar čia nėra srovės, kažkur tenais bus ta tokia rampa, kur ir paliksiu baidarį, tada 700 metrų virš parduotuvė. Nu, laikykis, paliekam tave čia nais, gal nieko čia, nais labai nesudomins. Čia kateriukas, tik abohūras ir klavo, tai gal koks reklamo klubelis yra. O aš einu apsidairyt. O čia gražu. Parkas. Tokiais laiptukais papambavau. Vienu savo. Normaliai. Nu ką, beveik kaip namie, niekas nesiskiria, nu gerai, parkelį kažkaip atrodo tvarkingiau, gėlynai gražus, o šiaip tai, jo, my home. It's all you need is coops. Vos šitų būčiau neprisėmęs, bet jinai žiūriu hamburgerių padažai, čia kažkokių picų padažai, padažų prikrauta, o guliašų tai va, kažką radau. Vienas, du, trys, keturi, penki. Jeigu ir čia bus padažai, tai bent makaronai sumaišysiu.
6. Kiaušinių pasirinkimas tai irgi nustebino. Daugiau niekur nėra. Vieni kiaušiniai. Germelyga. Nu gal pasimsiu, išsivirsiu arba išsikepsiu. Jau 10. Neimsiu 20. Galvoju, gal dar sūrio pasimta, tai jis irgi sūrio potencialas šinais toks kuklus. 1, 2. 3, 4, 5. Viskas. Daugiau sūrio nėra. Tai, nu jo. Gerai. Biškį guminukų. Tai sūrio gal pasimsiu su makaronais. Jaučiu, būtų visai neblogai. Nu ir dar nasinaičių reikėjo būtinai, nes jau būtų tekę užpakalį ranką šluostytis. Manau, galim varyti. Nu va, užsiturbinau savaitėj. O atsimenu, prieš kelionę, tiek šeimyną, tiek draugai. O kaip maistas, kaip vanduo, kaip tu gausi, upė esi. Toks vaizdas lyg baidarį, aš būčiau prirakintas ir be rankų ir be kojų. Taip, paliekant baidarį yra rizikos kažkokios, bet tokia mano pati rizika yra ir dviratį paliekant prie parduotuvės. Nu, tik su baidarį truputį didesni atstumai, nes retai kada būna ant kranto parduotuvė. Bet tokių irgi buvo vietų, kad tiesiog ant kranto parduotuvė irgi gali nuėti ir apsipirkti. Tai, nu, viskas čia normaliai. Jeigu kas planuoja keliauti upėmis, baidarėmis, tai vis tiek, 21 amžius, gali kažką kažkur kaip susirasti. Nu, nebent tu plauksi Mongolijai, nu tada gerai. Tu tada fucked up. Bet ir tai turbūt toj pačioj Mongolijoje rastum ir kas ir vietinių, ir tavo pačio vandens, ir maisto susišaudytum. Tai visme čia viskas normaliai. Taip, tai aš išleidau maždaug 9400 forintų. Dalinam, tas kursas apie 350 vaikšto. 26,8 euro. Bet čia nesimato. Jo, 27 eurai. Maždaug. Tai čia man maisto, taip sakykime, savaitėj. Nu, neskaitant gėrimų. Spraito išgerčiau daugiau, o gėrimo vandens beveik dar nepirkau. Nelabai reikėjo, vis kažkur gaunęs, užsipili. Tai va, čia pagrindė maistas, nu ir biškis saldumynų. Čia man savaitė. Neblogai. Aišku, Vengrijai pigu, bet nu, pasirinkimas toksai kuklokas. Bet šilti žmonės. Plaukiau, galvoju, visio, reik stot. Karšta, išsimaudžiau, bet pasižiūrėjau orus, 2 valandos geros ir kaip ir turėtų prasidėti audra. Pavienės audros, nu, žodžiu, debesis. Tai galvoju, reikia pilnai išnaudoti saulę ir užsidėjau taip, kaip ir buvo numatyta mano. Nu, žinoma, čia dabar yra dar sijonas, kurio čia nais nelabai reikėtų, bet dzin. Čia dabar jau yra pas mane full elektra. 60 vatų, 50 vatų, 21 vatas. Tai šiaip ir ta skirta krauti dronų ir laptopo powerbankam. Bet tas vienas labai gerai krauna, tai pilnai vieną powerbank užkrau, pajungiau kitą. Tai ant šitų dviejų paleidau tik tais paprastus powerbankelius. Aš jau turiu
5 ar 4, bet dabar kraunu 3, nes šita turi 2 jungtis, šita turi 1 USB jungtį ir kita turi DC jungtį. Tai va, pilnai pajėgumais, pilnais ir dar porą valandų taip pasikrausiu. Na, o paskui lauksim debesų. Įdomu iš to, kad atstumo saugu nuogam ir kluoti. Na, čia nėra daug žmonių, neturėčiau nieko išgazdinti. Tiltą praplauks ir vėl baigėsi miestelis, vėl džiunglės. Ten buvo tokia kaip ir kavinė, bet pasižiūrėjau tik tipo take out. Viduj kaip ir nevalgoma, tai tik išsinešimui. A, galvoju, tiek to. Dabar turiu ir makaronų, ir ingredientų daugiau. Tai va, gal kokių pietų makaronai su sūriu. Visai neblogai skamba. Einam apsidaryti pietų vietos. Nu, va, pasidariau šiokias tokias kaukės pėdų. Ir gavau laišką. Už administracinį nusižengimą jau. Ir kaip suprantu, jau viskas. Sprendimą priėmė pagal Kauno apskritis vyriausios policijos komisariato kelių policijos valdybos administracijos veiklos skyriaus. Specialistas nedalyvaujant administraciniam atsakomybėm traukiamam asmeniui viešame posėdyje rašytinio proceso tvarka išnagrinėjęs administracinio nusižengimo bylą, nustačiau, kad taip Aurimas Valjevičius Kaune Savanorių prospekte 281, čianais priešai Žėrutį, Birželio 16 dieną, 15 valandą, čia jie tą nustatė neįsivaizduoju kaip, palei vlogą turbūt. Vairuodamas dviratį, pažeidimo esmė, vairuodamas dviratį ir važiuodamas dviračio taku, Aurimas Lojevičius nelaikė dviračio vairo bent viena ranka. Bent viena ranka, tai jo, aš važiavau be rankų vadinasi. Aš taip dažnai važinėjau. Ir taip. Kodeksų straipsnis, kurie už tai nustatyta atsakomybė. 428 straipsnis. Teisės akto. Pažeisti ket punktas ket 64,3. Ir nuobauda 11 eurų. Per 40 dienų turiu sumokėti baudą. Tai va, čia už... Čia kaip seniausiai šitą pradėjau gauti laiškus dėl šito dalyko, tai va tik dabar va, galutinai išsprendė, nusprendė va, 11 eurų bauda už važiavimą be rankų. Kažkas nusintė mano video ir viskas. Tai, nu, ką padarysi? O, koks kraujuotas bus. Na, o šiandien... Tadam... Makaronai su sūriu. Karališkai. Kaino sauči. Delikatesas. Best in the life. Life is the best. Gal kas nori? Porcija 30 eurų. Siuntimas irgi 30 eurų. Yra garantinis makaronų. Kai gerai bus, einu savo. Tai kad čia mane paskundė, gavau baudą, taip padariau nusižengimą, tai čia, antra prasme, tai yra vienas tik dalykas, bet man tai žiūri, nustebino policija, kai jie dar buvo pripaišę, nes skundėjas taip pat parašė, kad aš važiavau per geltoną. Per geltoną šviesoforą dviračių taku. Nors ta šviesoforas iš video matėsi, kad yra skirtas automobiliams, nes ten savanori ir dviračių takai neturi šviesoforų. Ir pripaišė, kad aš prie geltoną važiavau. Policija taip buvo parašius protokolę.
sakau, pirmą pasižiūrėkit video ir tada įvertinkit situaciją, nes sakau, ten automobiliam, o aš tiesiog važiavau per dviračių pervažą be rankų. Oi, atsiprašome, pataisysime protokolą. Turbūt pasakytum, turbūt, kad nužudė šitas žmogus žmogų irgi pripaišytų buvo žmogžudystę. Faktų netikrina, video nepažiūrėjo, nesuprantu. Tai tas tai tikrai liūdina. Mano sąskaitoje 1250 km. Dunojaus plotis 500 metrų. Va to dar nebuvo. Sau sėdžiu, trašinėjau žinutę, tokiai pozai. Ir man ryte šiandien kažkas pasivaideno. Ir tai bum! Mano baidariai yra peliukas. Dabar jaučiu po sėdynę ar dar kažkur. Tuo prasme, peliukas. Aš dabar jo neiškrapštysiu, kažkur palindo. Ten į galą labiau. Tikiuosi, čia nepradėjo man ten griaužti visų daiktų ir panašiai. Ir neaišku, kiek jis jau čia laiko yra mano baidariai. Tai šiandien gaudysim peliuką. Nu tai dabar yra po 5.40. Aš dar kokią... Nu gerai, dėl peliuko dar valandą parikluosiu. Šiaip irkluočiau ilgiau. Ir reikės kraustyti po lėto. Ir kažkaip išgauti. Net nežinau, reikindo kokio. Su puodu, o gal su puodu. Klemba. Ir taip net nejauku. Jau artėjo link mano kulno uostyti. Aš taip pamačiau, wow. Ir jisai greitai grįžo atgal kažkur po sėdynę. Jo, pelės užsiveisė žodžiu. Bet nedidelis toksai, nu, tarpsme, peliukas, mažiukas. Eina savo. Ot atrakcija. Snikerius jaučiu greužę. Tuo bus hiper didelis ir aktyvus. Pelius jau patsas. Sugebėk tu man į baidarę. Kaip jis čia užlipo. Na štai, atvykau į nakvynės vietą. Jau daiktus išsimėčiau, bet šiaip kilsiu laiptukais ir tenai seniai užšaus. Bet tiek jums, tiek man dabar netai įdomu. O dabar pradėsim operaciją peliukas. Reikia ištraukti peliuką iš mano baidarės, kad man čia nais nesugriauštų nieko. Neaišku, kiek jau sugriaužia, tai peliukas yra čia kažkur. Gaudimo prietaisai. Turiu čia du podukus ir turiu čia nais puodą, trys podukai. Priekį išsikrovo, priekį nieko nėra, priekis čia nais pas mane. Nu ką, ardom. Matau tave. Pačiam gale, pačiam dugne. Ten sausa. Kaip man jį sugaut? Lema, čia bus sudėtinga. Eina šit, kaip man jį ištraukt? Čia tai negerai.
Aš ten turiu putplašio tokio. Ten nerado jį. Jis įsisuko savo smagiai. Nu viso, perėsi tenais dabar. Eik tu šikt. Karoči. Turiu bėdą. Reikia putplastį ištraukti. Va šitam gyveno, jau ir šudelių yra. Čia mano irklo dėklas. 2000 years later. Viskas, ponai ir ponios, paplokit man. Pasinaudojau maišo pagalbą. Taip jis ramiai ėjo ir bup, ir pagavau. Spastai. Oi. Dar mano baidarė nuo kelionės pradžios šitaip netrodė tuščiai. Pažiūrėkit, kiek daiktų. Kiek aš daiktų sugebu čia sukišti. O, reikės apsivalyti, bus proga dabar. Einam, paleisim peliuką. Einam ant viršaus. Ant žolytės. Einam savo. Nes, nu, iš dalies didelė bėda. Negana to, kad gali maistą pradėti greušti, gali ir sugriaušti mano laidus ir panašiai. Nu, tu prasme, gali tikrai būti bėdų. O jisai iš čia tai tikrai nepasišalins, nes baidarė, kai ovala yra, tai jam išlipti be šansų. Tai va, paleisim jį čia nais prie vengrų sodo namelio. Tu jiems geriau laidus nugriaušk. Jau bijojau, kad užtruksiu dar porą valandų, bet kažkaip greitai. Nu, ne. Mažiukas. Bet privalgęs mano kruopų gali užaugti ir žimtų patsų. Viskas vakarėja, temsta. Tai va, čia tavo stovyklavietė. Ne stovyklavietė, bet ta vieta, kur planuoju statyti palapinę. O šalia staliukas, viską. Kaip priklauso. Čiki piki. Nerealiai audu, ta prasme, nerealiai. Gerai, baigiu, ačiū Dievui pakuotis, nes kosmosas eina savo. Čia kažkaip nuo upės tiek padavė. Okei. Vienas, du, trys. Nu va. Ir pusryčiam bus gerai. Šiaip pusryčiam valgyčiau avižas, turbūt kad avižas, bet reikia sūrį suvalgyti po to. Viebalas tas čia prasidės negerai. Viskas, dozė gatava. Jums gero vakaro, o aš pavalgau ir einu miegot. Čiau, nepamirškite prenumeruoti. Mūsų 55 tūkstančiai, tai yra
Wow, kosmosas. Jo, tiek jūs jau daug, kai mes savo, kaip pagalvoju. Kaip pagalvoju, realiai žmogaus kiekį 55 tūkstančiai, tai čia... Judam link 60 tada. Todėl paspausiu subscribe. Ir laiką, ir numes komentą. Jo, varo valgyti, nes išalkomu čia tų uodų mušimo. Piliukas sveikas gyvas, viskas gerai. Čiau.